KTU bendruomeniai kalėdų proga linkiu gražių ramių švenčių bei daug dovanų ir ramaus kūčių vakaro. Prasmingų darbų, kūrybingumo ir taip per daug visko nesureikšminti, nei sėkmiau, nei nesėkmiau. Džiaugsmo, santarvės, meilės, gražių akimirkų, sveikatos, vienybės, ištvermės, meilės ir begalinio džiaugsmo. Bučiuoju visus ir jaunystėje jūs myliu. Linkėjau, kad kiekvienas iš mūsų surastų laiką aplankyti draugus ir atidaryti širdis dėl to, kad daug žmonių ieško šilumos ir manau, kad tarp studentų yra daug fainų studentų, kur galime priimti bet kas. Daug dieve, kad būtų geriausios kalėdos jums. Šilti, būkit draugiški, džiuginkit savo artimuosius ir džiaukitės mažom smulkmenom per šventes, nes jos kažkada ateitį taps pačiais didžiausiais dalykais. Tokia proga, turbūt linkiu visiems tokio susikaupimo, gerumo, tokio susitaikymo, atleidimo ir kartu labai gražių, šiltų, ramių namų visiems ir gražių švenčių. Sėkmės visiems. Kalėdos iš tikrųjų nuostabus metas. Svarbiausia, ką reikia per kalėdas daryti – svajoti. Nes svajonės per kalėdas pildosi.